Šiandien graži diena. Reikia kažką nuveikti. Labą dieną. Tu čia filmuoji? Tik pasižiūrėkite visus šitos žmonės. Jie klauso gabalą, kuris labai veža. Jie klausosi vaikų orkestro. Rytoj turėtų pradėti. 3, 2, 1. Beveik atspėjau. Radom spotą pačilint, ar ne? Aфигенnas gyvenimas, susipirkom kibinų, porą alaus. Ten kažkur vyksta driftas, tai kai pavalgysim, važiuosim dar driftą pasižiūrėti, ar ne? Skanaus. Prisijungsi? Iš mano su vištiena. Jeigu rasim driftą ir prisijungsi. Pačilinom, dabar važiuojam driftą pasižiūrėti. Visą dieną padangus cypė, ten kažkur anapus kitam krante ežero. Vienas jau baigė savo pasirodymą. Ką tik įvertinom situaciją. Ne kažką. 10-baliai sistemai duočiau kokį 3 žąsis duodam, 3 vinis kalam į padangas. O vienas draugelis atvažiavo, ką tik iš trasos. Vyrukai. Kur varom į Vilnių? Grįžtam į Vilnių. Čiau. Čiau. Mylėk ir būk mylima. Tu irgi. Čiau. Čiau. Susitikau su Gedvinu ką tik. Pas jį yra visos sąlygos puikiam barbecue pasidaryti. Tai važiuojam dabar... Važiuosim dabar pas jį vakarienę, pasigaminsim, išsikepsim mėsytės. Važiuoju dabar namo, reikia mašiną palikti. Persisiu pas jį. Aišku, porą alaus, viską. Panašu, kad visai praktiška diena šiandien, ar ne? Iškipė jau, ne? Manau, kad užteks. Ką čia darysi su šito ginklu? Tau prie rankos. Ne.
Manau, kad išlipa. Prevencinė priemonė, kad negalima rūkyti. Vinsono reklama puikiai. Esmė tame, kad Getinas dabar sakė, kad mes einam susižalot, bet iš tikrųjų tai čia visai šalia kaimynystė išasfaltavo naują kelią. Getinas pasiėmė ir skeitą, riedlentę. Ir dabar einam, išbandysim tą asfaltą naują. Tai galbūt Pilaitėje atsirado naujas spotas, kur galima paskeitinti. O ne? Gerai, draugai, viskas, man atrodo, šiai dienai užteks. Tikrai produktyvus sekmadienis, daug visko nuveikiau. Tai va, jo, turbūt susitiksim kitą kartą. Tai čia ir sėkmės, gero vakaro.